Tai pirmiausiai pasakys ministrė, paskui laikas jūsų klausimams. Taip, tai sveiki gyvi. Dėkoju verslams už kantrybę. Pagaliau Lietuvos žmonių dėka, Lietuvos žmonių nedidelė pergalė prieš virusą ir gerėjantis pandemijos rodikliai leidžia mums priimti šiuos gal ir nelabai didelius, bet reikšmingus Lietuvos ekonomikai ir žmonėms, kuriantiems darbo vietą savo ir kitam sprendimus. Tai iš tiesų palaipsniui planuojame laisvinti karantiną, jeigu sąlygos sveikatos ir susirgimų bus laikysis panašios tendencijos. Šiandien mes jau leidžiame veikti nedidelėms parduotuvėms, kurios turi įėjimą iš lauko pusės ir kurios yra iki 30 kvadratinių metrų ir užtikrina žmonių kiekį 20 kvadratinių metrų žmogui savo plotę. Taip pat leidžiame lauko prekybą, prekybą gėlėmis, paslaugas, kai yra 20 kvadratų žmogui ir taip pat, jeigu mažesnė patalpa užtikrinamas vieno kliento ir vieno specialisto paslaugos tas santykis. Taip pat individualios treniruotės lauke, nors ir šalta, bet kai kurie žmonės jau su treneriais galės treniruotis. Tai štai tokie šiandien sprendimai. Džiaugiuosi, jog vyriausybė taip pat kartu su ekstremalių situacijų komisija turi planą, kaip gali keistis karantino reguliavimas. Ir mes kiekvieną savaitę jį peržiūrinėsime. Tikimės, kad ir daugiau etapų bus galima inicijuoti. Be to, esame pasiruošę jau ir pradėti kompensuoti testavimą darbdaviams, kas reikštų, jog žmonės grįžtantys į veiklą gali pradėti testuotis, įmonės finansuoti savo darbuotojų testavimą greitaisiais testais. Mes esame pasiruošę kompensuoti tas patirtas išlaidas. Tokiu būdu mūsų ekonomikos ministerijos priemonė tikimės, jog padės ištestuoti bent 100 000 žmonių 3 mėnesius. Yra kitų pagalbos priemonių numatyta. Apie viską mielai atsakysiu jūsų klausimus. Ačiū. LRT TV, Aistė Valiauskaitė. Labai diena, pora būtų klausimų. Gal jūs vis dėlto galėtumėt paaiškinti, kaip tuomet galės vykti prekyba turguose, ar tik tai lauke, tiesiog paaiškinti, kaip tai galės vykti. Ir kitas klausimas, jeigu šiuo metu yra leidžiama prekyba parduotuvėse, kurios yra 300 kvadratinių metrų. Ar leistina tai, kad, pavyzdžiui, didesnė parduotuvė, kai nors stop juostom riboja likusi plotą ir taip pat veikia kaip mažesnė parduotuvė, ar tai būtų jau draudžiama ir nusižengimas? Ačiū. Na, visus reguliavimus, kuriuos priėmė šį vyriausybę, mes tikimės, kad bus galima įgyveninti protingumo ir proporcingumo kriterijais remiantis. Tai dabar kalbant, atsakant apie lauko prekybą, natūralu, kad prioritetas bendrai laisvėjimo yra toms veikloms, kurios vyksta lauke. Tai matyta, jeigu maistas gali prekiauti lauke, tai ir žeminės pirštinės ir vilnonės kojinės galėtų jau jomis būti prekiaujama lauke. Ta vyriausybė savo nutarimu ir leido, kadangi paviljonai kai kuriuose turgavietėse yra labai dideli, praktiškai jau tokie kaip ir prekybos centrai, tai ta logika vadovaujantis, jog didžiųjų plotų prekybos centruose neatidarėme, dar neleidžia situacija, dėl to yra lauko prekyba. Kalbant dėl galimų stop juostų, tai iš tiesų karantino nutarimas to neaptarė. Mes leidžiame veikti toms parduotuvėms, kurios turi įėjimą iš lauko pusės ir jų prekybinis plotas yra iki 300 kvadratinių metrų. Į prekybinį plotą neįeina sandėliai, pagalbinės patalpos, laiptinės, dar kiti dalykai. Tai prekybinis plotas yra tas plotas su prekystaliais, prekiamis, kasa ir panašiai. Tai štai tokios parduotuvės jau galės veikti ir džiaugiamės, jog nėra jų jau tiek ir mažai. Mes kalbam ir apie knygynus, ir apie įvairias
kitas parduotuvės, nedidelės gal ir drabužių ir kosmetikos parduotuvės, muzikos prekes, kitus dalykus. Tai štai jau pagaliau ne tik online, bet ir gyvai žmonės galės užeiti, o iš prekybininkų prašysime, žinoma, užtikrinti 20 kvadratų žmogui tą reikalavimą. 15 minučių, Saulius Jakučionis. Ačiū Skaistę, laba diena ministrė. Aš norėjau pasitikslinti, ar teisingai suprantu, kad vis dėlto galės veikti ir tos parduotuvės, kurios turi ne tik tiesioginį įėjimą iš lauko, bet ir atskirą įėjimą, kurio naudojasi tik tos parduotuvės klientai. Ir ar teisingai suprantu, kad tokia nuoroda yra na, tam, kad galėtų didžiosiose prekybos centruose atsidaryti mažos parduotuvės ir jeigu taip, tai kokiom aplinkybėm šita nuostata atsirado ir kiek tai gali padidinti žmonių srautus prekybos centruose. Ačiū. Mes kalbame, dar kartą aš pacituosiu vyriausybės nutarimo formuluoti, nes turime būti ypatingai tikslus. Tai yra leidžiama veikti parduotuvėms, kioskams ir paviljonams, išskyrus kioskus ir paviljonus esančius turgavietėse, vykdantiems veiklą patalpose, kurių bendras prekybos plotas neviršė 300 kvadratinių metrų, ir turintiems tiesioginį įėjimą iš lauko arba atskirą įėjimą, kuriuo naudojasi tik tos parduotuvės klientai. Tai yra labai svarbu na, akcentuoti šitą dalyką ir neinterpretuoti. Info TV, Gabrielė Grigošaitytė. Šautai, aš labai... Ir mes visuomenės neklaidintumėm, tai didžiosiuose prekybos centruose parduotuvės, kurios neturi atskiro įėjimo iš lauko, jos negalės atsidaryti? Ar galės? Negalės. Gerai, ačiū. Info TV, Gabrielė Grigošaitytė. Sveiki, tai aš noriu paklausyti, kiek darbuotojų nuo pirmadienio galės sugrįžti į darbus, kodėl pasirinkta jūs testuoti tik tai prieš darbo, nesakykime profilaktiškai kas savaitę, ir dėl subsidijų savarankiškai dirbantiems, kodėl šį klausimą perkelėti kitą savaitę. Čia trys gal klausimai yra, ne? Tai darbuotojų skaičius mes, kadangi kalbam ir apie prekybą, ir apie paslaugas, mes kalbame apie 10 000 žmonių, kurie galės grįžti į darbą. Dėl koncepcijų tiesiog turi kitos ministerijos taip pat pastabų, į kurias turime atsižvelgti. Dėl to pirmadienį tikimės priimti tas dvi koncepcijas. Na ir dėl testavimo, tai apie ką kalbėjo sveikatos ministras, tai yra galimybė jau mobiliuosiuose punktuose atlikti tuos ar ne tyrimus prieš pradedant veikti, kad tiesiog būtų galima įsitikinti. Tačiau priemonė greitųjų testų kompensacijos priemonė, mes tikimės, kad jie verslai naudosis reguliariai. Tai reiškia, kad jie reguliariai kiekvieną savaitę testuos savo darbuotojus, kaups sąskaitas ir tada pretenduos į kompensaciją būtent per mūsų invegą. Tai tokiu būdu mes tikimės, kad bent 3 mėnesius šitą priemonę verslai galės naudotis ir mes galėsime reguliariai ištirti 100 000 darbuotojų greitaisiais testais. Tai reguliarumas iš tiesų yra labai labai svarbu ir bendrai na, žinojimas, kiek mūsų atidarymas tu daro įtakos viruso plitimui, taip pat nuolatinis testavimas yra galimybė ir kontroliuoti viruso plitimą. Tai dėl to ekonomikos ministerija inicijavo tokią priemonę ir tikimės, kad darbdaviai ją reguliariai naudosis. LRT LT, Vaida Kalinkaitė, Matuliauskinė. Yeah. Vaida. Atsiprašau, dar dėl subsidijų neatsakėte, čia Gabrielė iš Info TV. Atsakiau, kitos ministerijos turi dar pastabų koncepcijoms, tai tikimės, kad pirmadienį vyriausybės pasitarime galėsime koncepcijas patvirtinti. Ačiū. LRT LT Vaida. Sveiki, tai noriu tada ir prie to paties pasitikslinti, ar antrojo paketo priemonės šiandien būtent dėl to ir nebuvo priimtas, kad dar su kitomis ministerijomis vyksta diskusija. Ir antras klausimas būtų, kodėl buvo na, pašvelnintos sąlygos verslui, nes vakar skelbtame plane jos buvo šiek tiek griežtesnės. Ačiū.
Tai žiniasklaida tikriausiai pasiekia vienas iš tų variantų darbinių, kurį diskutavome ekstremalių situacijų komisijoje. Nežinau, kokiais kanalais, tai man sunku pasakyti, kurią ten iš versijų ir paskelbė žiniasklaida. Šitas planas iš esmės buvo taip pat dar pakoreguotas ekonomikos ministerijos ir sveikatos ministerijos dialogo dėka. Ir džiaugiuosi, kad galėjome truputėlį daugiau atlaisvinti. Dabar dėl subsidijų gal dar patikslinsiu bendrai apie antrą paketą, nes matau, kad kyla klausimų. Tai antrą paketą sudaro 4 priemonės. 2 iš jų vyriausybė jau yra patvirtinusi, tai koncepcijas. Tai yra būtent testavimo kompensacija 30 milijonų eurų, turgavietės mokesčio kompensacija 2 milijonai eurų. Šią savaitę tai jau buvo patvirtinta. Dabar yra dar 2 didelės labai svarbios priemonės, tai yra pagalba individualiai dirbantiems ir taip pat subsidijos labiausiai ypatingai nukentėjusioms įmonėms nuo COVID. Tai štai jas tikimės, kad galėsim jų koncepcijas priimti pirmadienį, atsižvelgę į kitų institucijų dar kai kurias įžvalgas. Svarbu paminėti ir tai, kad Europos komisija reikės notifikuoti tik tai dėl vienos iš šių priemonių, tai yra būtent dėl subsidijų nukentėjusiems įmonėms. Tai reiškia, kad kitas priemonės mes jau iš esmės galėsime pradėti gyveninti, mūsų pavaldžios įstaigos jau ruošiasi tą daryti ir aš tikiuosi, kad vasario mėnesį pavyks tas priemonės paleis, kad žmonės galės, jau ypatingai individualia veikla užsimantis galės pretenduoti į tas išmokas. Paskutinis klausimas TV3 žinios, Karolis Kikna. Sveiki, ministrė. Aš norėjau jūsų paklausyti dėl vyriausybės nutarimo. Jame buvo minima viena iš priežasčių, kad didelis šešėlis buvo grožio paslaugose. Tai norėjau paklausti, ar kas nors pamatavo tą šešėlį, aišku, kokia dalis to verslo veikia šešėlyje. Ir ar tai buvo iš tikrųjų viena iš tų priežasčių, dėl ko būtų norėta ir atlaisvinti tą sektorių. Ačiū. Na, tai buvo iš tikrųjų keletas bent argumentų. Tai pirmiausiai, verslo ir paslaugų sektoriaus atstovų labai aiškus įsipareigojimas atlikti savo paslaugas maksimaliai saugiai, saugoti klientus ir savo darbuotojus, tai pirmas dalykas. Antras dalykas, taip, mes, kaip Reigana sakė, turime nebijoti tai, ką matome ir buvo ženklų, jog dalis paslaugų sektoriaus traukiasi į šešėlį ir neramina tai, jog dalis gali iš šešėlio ir nebesugrįžti. Tai vienas, antras galbūt irgi toks argumentas buvo šis. Trečias argumentas yra žinoma ir tai, kad kai kurios kitos panašios veiklos, kaip grožio medicina, tarkime, ar ne, jos veikia. Ten, aišku, yra ganėtinai dideli higienos reikalavimai, tačiau jos veikia sėkmingai ir kada tik tai leido jau COVID skaičiai mums pradėti diskutuoti dėl laipsniško laisvinimo, mes iš tikrųjų kalbėjome ir pradėjome kalbėti taip pat ir nuo grožio paslaugų. Dar truputėlį apie grožio paslaugas norėčiau atkreipti visų specialistų, kurie dirba šitoje industrijoje dėmesį, nes sulaukiu kartais klausimų. Tai iš tiesų, jeigu jūsų patalpos yra didesnės, jūs turite skirti 20 kvadratinių metrų žmogui. Bet jeigu jūsų patalpos yra mažesnės, jūs galite veikti. Jūs galite veikti, tačiau gali patalpoje dirbti vienas paslaugos teikėjas ir paslaugą pasinaudoti vienas klientas. Tai šitą irgi taip pat, ir manau, yra svarbu pažymėti. Gerai, ačiū ministrė, ačiū kolegams.